Sveiki. Džiaugiuosi, kad šį pusvalandį nutarėte praleisti su mumis. Pažadu, nesigailėsite. Šiandien jūsų laukia itin įdomios viešnagės bei pažintys. Ilgai netemsiu gumos ir supažindinsiu su tuo, ką esame jums paruošę. Būtie, iš tikrųjų, mes neturėtumėm aptikti kažkokių užtarštų, radioaktyvių užtarštų atliekų, bet visko būna. Aš laikiausi tokio principo. Pirma, dėk beleka. Per tą visą auginimo vaiko laikotarpį, tai tikrai begalybė šiukšlių. Pasisveikindama žadėjau įdomias viešnagės ir pažintis, žodį tiesiu. Manau, kad retas, kuris nesusidomėtų apsilankymu ten, kur taip lengvai nepateksi. Pavyzdžiui, atominėje elektrinėje. Ne tik apsidairysime, bet ir sužinosime apie radioaktyviasias atliekas. Atvykome į Ignalinos atominę elektrinę. Jei atvirai, truputėlį neramino klausimas, ar negrįšime namo su netrokštamomis lauktuvėmis, padidėjusiu radiacijos kiekiu. Tad iškart ir suskubome rasti atsakymą į šį klausimą. Jokių lauktuvių jūs tikrai neprisivešit, nes patenkant į kontroliuojamą zoną, kur yra užtaršta įranga, užtarštos atliekos, jūs būsit pilnai persirengę, ta prasme neliksit su savo drabužiais tam atveju, jeigu netyčia kažką pajudintumėt ar kažkur paliestumėt, ko nereikėtų. Vat, ir tas maršrutas, kuriuo jūs vedžios, jisai bus išmatuotas, jisai bus tikrai saugus. Jau drąsiau, bet klausimų dar tikrai turime. Vienas iš jų dažnai sklando viešojoje erdvėje. Tai ką toje uždarytoje elektrinėje veikia žmonės? Juk darbai buvo sustabdyti dar 2009 m. gruodžio 31 dieną. Šiaip klausimų būna labai daug, jo, jie būna įvairūs. Turbūt vienas iš pirmųjų buvo tai mano vaikas, kai aš 10 metais atsikėliau ir kaip įprastai ėjau į darbą. Tai vaikas atsikėlė ir paklausė, tėti, o kur tu eini? Atominė sustabdyta. Tai jau daugiau negu 10 metų jinai nebegamina elektros ir jau nebenaudojama pagal savo pirminę paskirtį. Tačiau dabar, kuo visi čia žmonės užsiima, tai jie tvarko radioaktyvias atliekas, nes kai tik tai šitas ta elektrinė nustojo būti naudojama vat, kaip elektrinė, iš esmės jinai tapo atlieka. Vat, visa jos įranga, bemaž visi statiniai, na, jau jie tapo nereikalingi ir juos reikia tiesiog sutvarkyti. Kągi, pasidairykime iš arčiau. Kaip ir buvo žadėta, esame štai taip perrengti. O tuomet komunikacijos specialistė Beata tampa gide, nes be jos ne tik kad pasiklystume, bet ir būtų labai nesaugu. Juk nežinome, kur galima kelti koją, o kur ne. Dalis darbų yra patalpose, kurios yra pakankamai užtarštos ir kai kur yra net ribojamas darbo laikas, kai kur minutėmis yra tokios patalpos. Tai va, tai ten darbas jisai yra planuojamas ir griežtai kontroliuojamas. Radioaktyvios atliekos tai yra tas pats kaip ir visos kitos atliekos. Tas pats koks tai betono gabalas, geležies gabalas. Tai jinai gali būti arba kaip antrinė žaliava, arba kaip jau radioaktyvi atlieka. Ir skirtumas yra toksai sąlyginis. Tai yra kiek ten tų radionuklidų, kokia jų koncentracija yra toje medžiagoje. Jeigu ta koncentracija yra didesnė negu nustatyta riba, tai jau radioaktyvi atlieka, o jeigu mažesnė, na, tai yra tiesiog antrinė žaliava. 24 valandas per parą radiacinės saugos kontrolės skyriuje yra stebima radiacinė būklė. Prireikus imamasi priemonių kiekiui sumažinti. Aplamai tos įrangos yra paskaičiuota apie 170, man atrodo, tūkstančių tonų. Tai viską tą reikia sutvarkyti tam, kad saugiai gyventume mes patys, kad Lietuvos gyventojai būtų saugomi, kad aplinka būtų saugi. Čia dirbantys asmenys nuolat tikrinasi sveikatą. Į teritoriją ribojamas nėščiųjų ir vaikų patekimas. Atliekų tvarkymas yra gan toks ilgas ir kompleksiškas procesas. Iš pradžių, na, tos medžiagos turi būti paimamos iš tos vietos, kur jos susidarė. Tai kažkur tai išmontuojamos, nugriaunamos. Ir tada prasideda, na, jų toksai smulkinimas, valymas, tūrio mažinimas, matavimai, pakavimai, kol galiausia pagaminama, nu, atliekų pakuotė. Tai yra koks tai konteineris, metalinis, plieninis arba betoninis, į kurį tos atliekos sudėtos. Na, tokia dėžė, pridėta kažkokių tai metalo gabalų, kažkokių tai tenais kitokių medžiagų. Ir tada ta dėžė, nu, priklausomai nuo to, kokios ten atliekos sudėtos, keliauja į vieną ar į kitą saugyklą.
Esame reaktoriaus patalpoje. Mums dar pavyko čia patekti, bet netrukus bus pradėti reaktoriaus išmontavimo darbai. Tuomet jau joks prašalaitis į čia neįkels kojos. Brandulinis kūras jis gali būti perdirbamas, tačiau pas mus to nėra daroma. Todėl jis laikomas radioaktyvė atlieka, ilgamžė, labai didelio aktyvumo. Na, jis kaip ir kitos atliekos sudėtas į tam tikrus konteinerius, kurie pastatyti saugyklose, kurios pas mus yra dvi. Ir bus saugomas ten, na, kol atsiras jau tinkamas atliekynas tokioms atliekoms. Radioaktyvios atliekos yra laikomos saugyklose. Tas gali užsitęsti dešimtmečius, o vėliau turinys perkeliamas į atliekyną. Atliekynas jau yra toks galutinis taškas, kur tos atliekos nukeliauja. Tos saugyklos jos tarsi sandėlys. Mes pagaminom tą pakuotę, padėjom laikinam saugojimui. Ir iki to laiko, kol neatsiras atliekynas, kad būtų galima tos atliekas ten pervežti ir jau padėti galutinai. Tai saugyklose jos būna, na, irgi pakankamai ilgai, nuo kelių metų iki dešimčių metų. O atliekynas tai jau toks, na, kaip ir kaip kapinynas, statinys, kur ten viską sudeda, užkasa ir palieka visiems laikams. Lietuvoje yra vienas pernai pastatytas atliekynas. Jame jau patalpinta 3,5 tūkstančio kubinių metrų radioaktyvių atliekų. Netrukus turėtų prasidėti dar vieno atliekyno statybos darbai. Jis bus skirtas mažai ir vidutiniškai aktyvioms radioaktyviosioms atliekoms. Aplink atominė elektrinė yra 3 km zona, kuri yra vadinama sanitarinė apsaugos zona. Tai ta zona, kaip žmonės ir neturėtų per dažnai lankytis. Jie gali ten patekti, bet gyventi jie ten neturėtų. Tai tas viskas sąlygota iš to, kad jie galėtų gauti kažkokią padidintą apšvitą. Už 3 km zonos viskas yra apskaičiuota taip, kad negali būti jokios papildomos įtakos. Kalbant apie apšvitą, galvoje iškyla liaudyje girdimos mintys, kad visaginiečiai, kurių teritorijoje stovi atominė elektrinė, apšvitinti, o ir svečiai neturėtų čia uogauti, grybauti ar žvejoti. Besišypsodami specialistai nuramina. Ta apšvita, kurį patiriam mes, tarkim, nuo aplinkos, lankydami pas gydytojus, namuose patiriam mes apšvitą. Jis yra 1000 kartų aukštesnė negu ta papildoma apšvita, kurį suteikia mūsų objektas. Viskas yra projektuojama ir statoma įrengiama taip, kad jeigu, tarkim, žmogus sugalvotų pasistatyti namą šalia tvoros to atliekyno, ten išsikastų šulinį, ten, nežinau, augintų bulvės ir tas ten bulvės valgytų ir vandenį gertų, prasme, jis nepatirtų didesnės žalos negu koks nors bet koks kitas žmogus gyvenantis Lietuvoje. Beje, kalbant apie buitinius dalykus, kiekvienas iš mūsų turėtume pasidomėti, ar tarp senų daiktų nėra kažko pavojingo sveikatai. Buityje iš tikrųjų mes neturėtumėm aptikti kažkokių užtarštų, radioaktyvių užtarštų atliekų, bet visko būna. Yra ta, kaip palikti daiktai, tarkim, iš praeities, tai gali būti kažkokie laikrodžiai su ciferblatais, kur buvo matomi tamsoje. Tai gali būti kažkokie prietaisai iš lėktuvo, galbūt iš laivų, kažkaip patekę į buitį. Tai tokius prietaisus iš esmės reikėtų kreiptis į radiacinės saugos centrą, nes jisai prižiūri radiacinę saugą Lietuvos teritorijoje. Jie gali išmatuoti ir esant reikalui sutvarkyti, iškviesti mus, paimti tas atlikas. Galime bijoti vilko miške, bet užmirštame, kad kartais tigras gyvena mūsų namuose. Kitaip tariant, būkime atidus, kai nereikalingą daiktą norime mesti į šiukšliadėžę. Ar tikrai ten jo vieta? Mamos ir močiutės jaunoms šeimoms nekartai yra sakiusios, kad šiandien auginti vaikus yra labai paprasta. Nereikia kalnų vystiklų, kuriuos valandų valandas jos kalbdavo. Tam yra sauskelnės. Bet nepatikėsite, bet šių dienų moteris savo norų pasirenka atžalas auginti be šio išradimo, be sauskelnių. Rubrikoje minimalistai Gintarė ir jos pasirinkimas. Kai pasitinka linksmas orkestras, atrodo, kad rūpesčių tokioje šeimoje net nėra. Bet iš tikrųjų vos prieš 2 metus sudegė šių žmonių namai. Tomis pačiomis dienomis į pasaulį pasibeldė 4-oji atžala Agota. Ir nors po viską atėmusio gaisro sunkumų netrūko dar ir naujagimis ant rankų, tačiau Gintarė vis tiek buvo pasiryžusi neiti lengviausiu keliu. Apie tai netrukus pakalbėsime, o prieš tai geriau susipažinkime su šiais muzikantais.
Turim 4 atžalas gražias, 2 dukras ir 2 sūnus. Pirmas, aišku, būna visada sunkiau, po to tu žinai, kaip viskas turi vykti. Ir dabar, kaip mūsų 4 gotėlė, tai aš sakau, kad jau čia vienas malonumas auginti. Anot Gintarės, visiems tėvams svarbiausia, kad jų vaikai būtų sveiki, bet tuo pačiu nelieka užmirštas ir gamtos klausimas. Aš kaip tokį pavyzdį turiu, kaip mes einam į bažnyčią pas susitikti su Dievu, visada išsipustom, pasiruošim, kad nu yra kažkas vau, kažkur einam. O kur mums Dievas paliko šitus namus, sukūrė žemę, mes kažkaip nu ne taip darom, mes nesaugom, nepaisom, kad kažkur kažką numetėm, palikom, kad kažkas ne vietoj padėtų. Nepaslaptis, kad auginant vaikus atliekų būna ypač daug. Ar įsivaizduojate, kokie sauskelnių kalnai patenka į sąvartynus? Tai man nu, kažkoks kosmosas, nesuvokiama, kiek mes sunaudojam, kai nesusimastai apie tai. Kai Gintarė augino pirmus vaikus, įsiklausė į savo šeimos vyresnių moterų žodžius, kad kūdikį galima anksti pratinti išbūti be sauskelnių ar vystiklų. Tikrai galima su kūdikiu susikalbėti šitų klausimų. Reikia stebėti jo ženklus, ką jisai parodo ir gaudyti. Tai buvo labai įdomus etapas. Aš jau dėdavau sauskelnes tik tai, kai važiuodavo mes kažkur ir nuo 7 mėnesių pastebėjau, kad jisai jau net nepadaro nieko. Ar mes būtume 2 valandas ar kažkur, jos būna tuščios. Kai gimė Agota, moteris jau ligoninėje pradėjo stebėti kūdikį ir laiku pakelti virš klozeto ar kriauklės. Sauskelnes dėjo tik nakčiai. Ir man toks buvo pasiekimas didžiausias, kai mano metų laiko Agotėlė pati sąmoningai prašydavo. Jis dar nekalbėjo, bet mes turėjom ženklą tokį, greitai, greitai sysiu. Ir jinai rankom rodydavo ir viskas, metų laiko vaikas. Ir koks čia vargas atrodo, ir nieko, kaip ir nebuvę. Kai pagalvoji, gal kai iš pat pradžių reikėtų kas 2 valandas keisti, tai per dieną kiek jau susidaro ir per mėnesį, o per tą visą auginimo vaiko laikotarpį, tai tikrai begalybė šiukšlių, ir kurios netaip greitai suyra. Moteris nekartą yra sulaukusi komplimentų dėl savo pasiryžimo. O ir vyresnieji vaikai jau dabar pasidžiaugia, kad jie buvo auginti praktiškai be sauskelnių. Gintarė tiki, kad tą gali daryti kiekviena mama, jei tik nebijos truputėlį daugiau savo dėmesio skirti naujam planetos žmogui. Mano rankose paveiksliukas. Jeigu paprašyčiau paspėlioti, iš ko padaryta šis meno kūrinys, galiu garantuoti, jog ilgai užtruktumėte, kol priartėtumėte prie tiesos. Bet klaipėdietis Eugenijus akimirksniu išvardintų tokius daikčiukus, kurie paprastai keliauja į šiukšlinę. Tik ne Eugenijaus namuose. Eugenijus ir jo žmona Dinara tokie pat ryškūs kaip ir jų darbai. Netradicinis įvaizdis, netradiciniai kūriniai iš netradicinių medžiagų. O viso ko pradžia – Eugenijaus mama. Mano mama unikaliai savo mokslę menininkė, iš tikrųjų dizainerė, kuri nuo pat vaikystės mane pastumėjo eksperimentuoti, daryti kažkokius, na, pirmiausiai dirbinėlius iš plastelino ir taip toliau. O paskui aš stebėdamas jos, na, tą neribotą kūrybiškumą, kuris pasireiškė kas pusę metų remontais mūsų namuose. Įsivaizduokit, kas pusę metų remontai. Baldai buvo 7 spalvų. Eugenijos kūrybiškumas atėjo su genais. Tiesa, vos pradėjus kurti, ne iškart viskas pavyko. Aš nervavaus, aš mėčiau viską, aš draskiaus, plėšiaus. Nu kodėl, savas klaudamas, kodėl man neišeina? Senas posakis – kantrybė, dorybė. Iškentęs, išlaukęs, Eugenijus pagaliau nudžiugo. Jo rankos nebeišmeta daiktų, o sukuria naujus kūrinius. Iš prie konteinerio rasto dviračio gimsta toliau tarnaujantį dviratį transporto priemonį, o seni laikrodžiai puošia kone kiekvieną dirbinį. Aš stengiuosi ir į savo darbelius, į vieną, į kitą ar trečią įdėti laikrodį. Į būtent tą seną net ėmiau pamokas, kaip tarybinius žadintuvus išvalyti, sutepti, kad jį vėl eitų. Ir stengiasi į kiekvieną savo darbelį įdėti vieną, va kaip čia, tas, matote, irgi tas laikrodis su to darbeliu sujungtas. Ir,
Ir jeigu tai pats paprastas remelis, tai tiesiog nu, reikia kažko, kad padarytų tą mano meno kūrinį praktiškesnį. Nu, aš manau, mes visi pragmatiški žmonės norime, kad na, daiktai tik nebūtų, tik papuošimas. Svečiai eidami į Dinaros ir Eugenijos namus paprastai nešasi ne pyrago gabalėlį, o senų varžtų ar nebereikalingą siuvimo mašiną. Žino, kad sutuoktinio auksinės rankos iš tokių atliekų padarys stebuklus. Vaikams aš irgi užduotų klausimą, na, jie bando surišti savo galvoje, kas tai galėtų koks renginys būti. Na, kai kurie iš jų pastebėjo, va, žiūrėkite, kas čia iš tikrųjų smėščia. Kaip jūs matote, elementai yra paprasti. Šviestuvų dalis separatoriaus, pieno separatoriaus važinės elementas, kietojo disko sukeklis, dviračio žvaigždutė, skalbenkės ratas, rankinėlė, televizorių padas, kas čia dar, žinintuvų irgi tas vidurių, žinintuvų vidurių laikiklis, aš jį taip pavadinčiau. Na, porą laikrodžių senų be abejo, čia yra, žinote kas, čia yra podams padėti, reiškia, padėkliukas. Ir visa tai virto nauja garso kolonėlė. Kaip ir įvairiausių daikčiukų mišinys tapo originaliais vienetiniais šviestuvais. Aš laikiausi tokio principo. Pirma, dėk beleka, kas yra po ranka. Vat, imk ir tiesiog dėliok ten, nes pirma, kaip mes darom, žinom, kaip dailiai yra, jūs darote pirmą tą foną. Dailininkas gerai žino. Pirma darome foną ir paskui mes einam nuo stambaus į smulkius. Tai aš irgi tam fonui naudojau irgi bet ką, kas buvo iš esmės po rankai. Veržlės, kompiuterio plokštės tenai tokios, na, laptopą dar turiu, senas sugedo man laptopas ir, nu, galvoju, išmesti irgi geriau paimsiu tas dalis kažkokias, jums panaudosiu. Eugenijos dirbiniuose vietą randa ir seni medaliai, ir dažų kamšteliai, ir stiklainių dangteliai, baldų elementai, papuošalai ir, žinoma, laikrodžiai. Štai tokie, gal kam savotiški, o gal talentingai originalūs daiktai su Padinaros ir Eugenijaus pasaulį. Pačiai pabaigai, kaip jau tampa įprasta, turime desertą jaunimui. Ir dabar žodį perduodu Faustai, kuri jau pasiruošusi pristatyti dar vieną paauglį ir pasikalbėti apie atliekų kultūrą. Sveiki! Ar jūs, suaugusieji, esate nusistatę, kad paaugliai tik prie telefonų sėdi ir saulėgražas pjaudo? Nors ne, čia labiau jūsų karta taip darė. Jūs nebuvote tobuli, bet norite, kad mes tokiais būtume. Gal mes nesame tobuli, bet nesame mes jau tokie ir beviltiški. Mums ne tik rūpi šiandieną, bet taip pat ir rytojus. Apie tai ir kalbuosiu su savo bendramžiais. Ir šiandienos viešne – Monika. Labas, Monika. Sveika, 100 metų. Ar aš teisi, ar tau rūpi šviesus rytojus? Taip, be abejonės. Aš manau, kad daugelis žmonių rūpi tas šviesus rytojus. Kaip kiekvienas iš mūsų gali prisidėti prie aplinkosaugos? Na, visų pirma, tai aš manau, jog mes turime suvokti, jog tik kaip visuma žmonių iš globalinės pusės mes galėsime pakeisti pasaulį teigiamai ir kad taip įvyktų, mes turime pradėti mažai žingsneliais, kas yra pradėti nuo pačių savęs. Tai, pavyzdžiui, keisti savo įpročius kažkokius, tai ten, tarkim, pradėti domėtis rūšiavimu arba apskritai rūšiuoti, o jeigu jau yra toks įprotis susiformavęs, tuomet toliau jį puoselėti. Ir kaip manai, kas turėtų mus to mokinti? Aš manau, kad visų pirma, tos pagrindinės pamatinės vertybės formuojasi šeimoje ir tikėtina, jog to mokyti mus turėtų tėvai. Tačiau galbūt laikui bėgant mes turėtumėm taip pat tuos dalykus girdėti ir mokykloje arba šiaip aplinkoje. Ar sutinki, kad daiktui galima suteikti antrą šansą? Ar turi kokį daiktą, kurį prikėlė antram gyvenimui? Tai visų pirma, aš tikrai už ir manau, kad tikrai taip galima juos prikelti ir turbūt turiu pati iš asmeninės patirties tokių pavyzdžių, kad pavyzdžiui, nežinau, ten
kokia paklodė susigadina, tai ją galima kažkaip apkarpyti ir padaryti kaip šluostę, arba ten, jeigu stiklainius kažkokius nuperki ir, nežinau, jos išnaudoji jų paskirtį, tai galima pritaikyti kitokiems dalykams, ten taip kažką marinuoti, rauginti ir taip toliau. Tai aš dabar kaip tik turiu kojinių suplyšusių ir ar manai, mes galėtume iš jų ką nors padaryti naudingo ir prikelti? Oi, geras, gal pabandom. Ar moki megsti? Nu, aš atvirai pasakysiu, tiesą sakant, nemoku. Tai gerai, užtat per 45 minutes išardysime kojines ir pažiūrėsime, gal kas nors iš jų išeis. Gerai, pabandom. Monika, sakyk atvirai, kaip tau sekėsi, ar patiko? Oi, ar tikrai aš turiu sąžiningai pasakyti? Nu kaip man? Iš tikrųjų, aš supratau, kad šis darbas reikalauja daug kantrybės turinčių žmonės. Tai galėčiau įvardinti tai kaip šiokia tokia meditacija galbūt šį darbą, nes man iš tikrųjų labai patiko tokioj pabuvoti ramybės oazijai, bet tuo pačiu dabar aš tikrai suprantu, dėl ko kai kuriems žmonėms yra žymiai lengviau išmesti daiktus ir nesuteikti jiems antro šanso, nes kaip mes pačios pamatėm dabar, tas tikrai reikalauja pastangų ir įsitikinom, kad iš mūsų nesigaus tikrai jokios geros mezgėjos. Na, mes prisėmome atsakomybę pabaigti ardyti šias kojines. O jeigu jūs turite šiltų siūlų ir galite numegsti kojines ar padovanoti siūlus moterims, kurios numegs šiltas kojines žiemai Ukrainos kareiviams, galite jas padovanoti. Ačiū, Monika, tau už šį darbą. Ir dabar turiu tau nuo mūsų remėjų tau dovanėlę. Labai dėkui. Labai tikiuos patiks ir tiks ir nešiosiu. Taip, tikrai. Labai ačiū. Ačiū tau. Štai tiek šiandien norėjome jums parodyti. Tikiuosi, pasisėmėte žinių ir tapote sąmoningesni. Pasimatykime ir po savaitės, kuomet tęsime pasakojimus apie tai, kas yra atliekų kultūra.